kaip pasiruošęs komentarą apie rungtynes? Pirmiausia, norėčiau atsiprašyti Antano Sireikos už paskutinį metimą. Jaunas žaidėjas, matau, dar nežino nerašytų taisyklių. Tai ir labai norėjo pelnyti turbūt tos pirmus taškus. Tai tikrai oficialiai atsiprašau. Žaidėjui išaiškinsiu visą situaciją, kodėl taip daryti negalima. Kitas dalykas, džiaugiuosi komandos nusteikimu. Pirmus du kėlinius, tikrai buvom komanda, atlikom beros 27 rezultatyvus perdavimus, plus tritaškių pataikymų procentas tikrai aukštas. Tai šitoj vietoj tikrai įvertinom situacijas ir tikrai tos dalykus, kur komanda varžovų rizikavo, atidavėm teisingus pasus ir šitoj vietoj padarėm teisingus sprendimus. Antrojo rungtynių daly taip gavosi, kad žaidėjai nuo suolo šiek tiek pritruko to pasitikėjimo ir išlaikyti tą rezultatą saugiu atstumu, dėl to truputį ir jaučiau, kad varžovai gali grįžti rungtynės. Tai šitoj vietoj aš prisimu savo atsakomybę, kadangi tikrai šitoj vietoj neakcentavau komandai, kaip reikia žaisti laimint rungtynės plus 15 ir daugiau, ir kaip reikia žaisti pralašinėjant. Tai šitoj vietoj tikrai turim vietos, kur tobulėti, treniruotėse ir tikrai pakcentuosim šitą dalyką. O šiaip pergalė yra tikrai reikalinga šiuo metu. Komanda dalinosi kamuliu, praktiškai visi žaidėjai žaidė ir šitoj vietoj naujus metus sutinkam džiugiom nuotaikom ir tikiuosi taip pavirsti į darbinės nuotaikas. 20 padarytų klaidų turbūt yra ta bene didžiausia šios dienos rungtynių problema. Be abejo, varžovai daug spaudėsi, daug rizikavo šitoj vietoj. Kai kur ta rizika pasiteisino, kai kur ne, bet tikrai 20 prarastų kamuolių tai yra dalykas, kurio mes negalime padaryti. Na, Donatas Sabeckas atliko 11 rezultatyvių, perdavimų 9 atkovoti kamuoliai. Galima sakyti, kad jau po truputį įeina šis žaidėjas į sistemą? Taip, šiandien jam daugiau daviau žaidybinio laiko su tam tikra užduotim. Manau, kad žaidėjas tikrai supranta, ko aš iš jo noriu. Ir jaučiau, kad komanda šiandien daug buvo labiau valdoma nei rungtynėse su Žalgiriu. Ir manau, kad pateisino tai, kad jis šiandien daugiau žaidė ir tikrai prisidėjo labai prie šitos pergalės. Kalbėjote šiek tiek apie tą tritaškų pataikymą, bet vis dėlto su kuo įsietumėt, kad jis buvo toks geras? Aš manau, kad varžovai daugumą vietų daug rizikavo. Daug spaudėsi po krepšių, ėjo į pagalbas, o mums reikėjo tiesiog išsimėtyti kamuolį. Štai treneri, jūsų komentaras apie rungtynes. Sako, bijai vilko ne iki miško. Bijau kokių žaidėjų, atkreipiau dėmesį prieš varžybas, maždaug taip ir gavosi. Tik tai ne Uleckas, ne Sabeckis, o Lukauskis. Nustebino, bet tokios panašios pozicijos žaidėjas. Nu, Birutis irgi savo padarė, kaip sakant, daugiausia pavojų. Na ir mūsiškiai, aš galbūt kaip visuomet noriu rasti to pozityvo, kad kažkas buvo ir neblogai, kad vyrai kovėsi iki galo ten krito ir ant žemės ir mažesnės tas sudėtis buvo, nebeliko nei tos ūgio persvaros, nei nieko. Tai gal kartais treneriui nereikia bijot, rizikuot, nors rodos nelogiška, bet kada vyrai kaunasi, ne taip lengva išnaudoti ten tos ūgio persvaros, tai dar kažkas, niekas mums iš pokrepšio nemetė, miniotas. Kiek jis pataikė tritaškių, ten nemačiau, 4 tritaškius, tai va, prašau, didelis žmogus. Jis pasirodo, kad tritaškius, o ant tritaškių tai gali dengtis ir maži, taip kad daug ką dar reikia mokytis, bet šį kartą laimėjo stipresnį. Na, varžovo visą sezoną tritaškius metą apie 30% tikslumų, šiandien virš 50, čia jūsų susispaudus gynybą leido jiems taip atakuoti? Ne, aš galvoju, kad mūsų gynyba tokia ne tai ko neorganizuota, bet mes žaidėm su dviem dideliais žmonėm
ir ne visą laiką pavykdavo sustabdyti vienas prieš vieną, kažkas eina padėti. Ir su ta rotacija man labai nepatiko, ypač pradžioj. Prie šito žmogaus bėga du, Lukauskis laisvas metą, Minėtos laisvas metą. Dėl to gavos tokia situacija, kad ne, sakyčiau, neorganizuota, jeigu vienas prieš vieną negali atsilaikyti. Tai mes taip nežaidėm ilgą laiką nei aikštę, nei kažkokią kitą ypatingą, pabandėm spausti, tai čia gali aišku būti tų tritaškių, bet ne šitoje vietoje, aš galvoju, tritaškiai čia krito. 11 perimtų kamuolių intensyvumų gynyboje, tu būtas patenkintas? Niekada aš nesu patenkintas, kad net ir laimėm, o dabar tai tikrai ten buvo galima geriau sužaisti. Kovingumu gal tik tai patenkintas, bet tik antroji pusėje. Pirmą pusę per daug praleidė. Ir ko galbūt pritrūko ketvirtajame kelinėje, kai atrodė, kad tarsi ir perėmė iniciatyvą? Proto. Viskas gerai, taip tą, iš paprastesnio žaidimo mums gerai ten gaudavosi. Iš po krepšio sugebam neįmesti vieną kartą, kitą kartą ten vidutinį metimą reikėjo dar įmesti. Tu skirtumas, jeigu kelinio vidury likė ten 5-6 taškai, visko galėjo būti.